Labą dieną, su jumis aš, LSMU profesorė Gidūnė Dalia Sekmokienė. Pakalbėsime šiandien apie kepenis. Kepenis geriausias mūsų draugas. Jos iš paskutinių jų dirba dieną naktį, kad išvaduotų mus nuo šlakų, nuo visokių sprogimų ir užtikrintų reikiamą aprūpinimą maistinėmis medžiagomis. Daug kas ima nustatinėti kraujyje maisto medžiagų kažkokiu tai trūkumą ir mikroelementų trūkumą. Bet visos atsargos jų, ką mes valgome, saugomos kepenyse. Tai jeigu jau kraujyje nėra, tai reiškia pasibaigė ir kepenų atsargos. Apie visą tai plačiau klausykite. Jeigu 6 ar 8 valandas nevalgom, tą dieną liktai neturėjom laiko pietum, pas mes kristų temperatūra, jeigu nevyktų mitochondriose, jas pastoviai nebūtų paduodama gliukozė. Ir vėl, kas pastoviai paduoda gliukozę? Kepenys. Jeigu per daug prisivalgėm riebalų, jau čia baisiausias kepenų priešas. Reikia labai tiksliai atidozuoti tulžį ir visai kitokią tulžį daryti, kai mažai riebalų, kai daug žiūrint, koks maistas ir kokie riebalai. Sutirštėjus kraujui dėl riebalų, mum ir svaigsta galva, per mažai deguonės ir kaip pašalinti tuos riebalus. Čia vėl įsijungia kepenys. O kaip daug nuodų, jeigu mes gaunam papurškiam kažkokią chemiją, tualetą, paguostėm. Taigi, nuosekliai, kaip mus gelbsti kepenys, nes jos mūsų geriausias draugas. Sveikos kepenys padeda išsaugoti jaunystę, geras fizinės virškinimo, kognityvinės funkcijas, taigi jos mūsų geriausias draugas. Kaip nustatyti, kad jos blogai veikia? Tai pilvo pūtimas, apnašos ant liežuvio, nežulys. Visa tai gali būti ir dėl blogos kepenų veiklos, nebūtinai dėl kandidozės, beje, į kraują kandidą į žarnyną irgi gali išeiti tada, kai blogai veikia kepenis. Ir ne tik alkoholis ir vaistai žudo kepenis. Kas yra kepenų priešas iš maisto produktų? Kas? Ar žinote, pagalvokite. Taigi, riebalai. Ir norėjau pasakyti, kad riebalų reiktų apie 15%, nors kai kas rašo apie 30%. Tada kepenys dirbs geru. Anot mokslininkų, žymių kepenų žinovų, tai galima sakyti žaliu režimu. Nes, pavyzdžiui, suvalgus kepsnį, mes gauname blogų jau riebalų ir jeigu net ir 15% valgom riebalų, jau kepenys turės neutralizuotų nuodų. Kepenys suvalgus kepsnį žaliu režimu nedirbs. Žalias režimas yra gerai, paskiau geltonas blogiau, oranžinis dar blogiau. Čia pagal mokslininkus raudonos, tai iš vis blogos, užterštos kepenys. O kaip organizmas perdirba riebalus? Išskiria tulžį. Bet viskas yra daug sudėtingiau. Kiekvieną kartą jis žino, kokios sudėties tulžį turi išskirti. Tai tarsi smegenys. Jie turi galvoti. Ir dėl riebalų kiekvieną kartą ir dėl didelio tulžės išskyrimo kepenys tampa silpnesnės. Nes kiekvieną kartą reikia vis daugiau ir daugiau tulžies. Ir tulžėje reikia daugiau rūgšties, jeigu riebalai yra nekokybiški. Ir dar aš jums pasakysiu, kad jeigu rūgšties per daug ir tai gali nudeginti 12 pirštę arba plonąją žarnyną, tada kepenyse sukauptas kalcis yra panaudojamas pašarminimui arba imamas kalcis iš kaulų. Tai vakar tai sako organizmo užrūgštinimas, tas liečia ir kepenis. Riebalai geri, tai yra ne viena aliejus, o visa maistinė matrica. Kartu su fosfolipidais. Lipidai yra riebalai. Pasižiūrėkite kitą mano filmus fosfolipidų svarba smegenim, kepenim. Nes membrana ir pačios kepenys gali regeneruotis, bet turi gauti geruosius riebalus. Ir jų apie 15-20%, nedaugiau. Kiaulienos riebalai jau yra blogi. O aš apie perdirbtą mėsą tyliu. Ir kadangi kepenys yra energijos organas, tai yra visas energijos atsargas, pereinam prie antro etapo, kaip aš sakiau, jeigu mes kurį laiką nevalgom, vis tiek mūsų mitochondrijose oksiduojasi gliukozė, gaunasi adenozintrifosfato rūgštis ir visose ląstelėse, iš kur jos paima
gliukozė. Gliukozė irgi atidedame kepenyse ir glikogenas atidedamas, o šiek tiek kaip kristaliukai yra ir gliukozės, kad iškart paduoti. Jeigu gliukozė pabaigiama, tai tada tik tai glikogenas yra paduodamas. Ir kepenys išvalo ir vaisiai, ir daržovės, kurie yra neriebus ir kurie turi natūralių cukrų. Baltasis cukrus čia netinka. Bet jeigu cukrų sumaišysim su riebalais, nu tai pyragai, pyragaičiai, tai žinokit, riebalai padaro kraują tirštą. Kam padidėja trigliceridai, tai kartais blogiau negu padidėjęs cholesterolis, nors tai jinai irgi riebalinė lipidinė medžiaga. Deguonis tada sunkiau daug įsisavinamas. Kraujas tirštesnis, tada organizmas kelia spaudimą, kad aprūpinti galvą ir širdį. Svarbiausia organizmui, kad deguonę gautų smegenys ir širdis. Kiti organai gauna mažiau. Jeigu gaunasi kitų organų hipoksija, to pačio skrandžio, kepenų arba inkstų. Hipoksija reiškia, kad be deguonies neatlieka tų organų ląstelės tinkamai savo darbo, reiškia, kenčia visas organizmas. Vargšės kepenys turi kaip nors išimti tos riebalus iš kraujo ir tada jos dirba, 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 išskiria labai daug tulžies ir dar riebalus skubiai turi versti gliukozę. Aš tą jau kalbėjau. Arba riebalus atidėti ant pilvo. Turi išvalyti kraują. Ir jos irgi taip pervargsta, užsidega geltono-oranžinė spalva. Geltona spalva, kai virš 20% ir dalis kenksmingų riebalų, tai yra iš perdirbtų mėsos produktų, parūkytų, keptų ir iš mėsos. Tai labai smarkiai keičiasi tulžies sudėtis. O kai riebalai apie 30%, bet tai gerieji riebalai, daugiausia augalinės kilmės ir gaunami kartu, kaip, pavyzdžiui, avokadai ir kiti, tai dar irgi taip pat geltono-oranžinė spalva, bet jau kepenys pažeidžiamos. O virš 30% jos pervargsta, išskiria labai daug tulžies, rūgščios tulžies. Sutrinka visa mineralų apykaita, o 40% tai pradeda netgi suriebėti tos kepenys. Ir gaunasi nebūtinai dėl alkoholio kepenų cirozė, dar gaunasi dėl toksinų. Toksinai yra endogeniniai, kai valgom keptą maistą. Ir jeigu kepenys negali staigiai tų toksinų perdirbti, labai giliai sandėliuoja, labai giliai sandėliuoja. Kai mes valgom, pavyzdžiui, sakysim, plastmasės patenka, dabar net jūros druskoje šiek tiek yra. Šiaip tai labai daug plastmasės yra visur organizme ir jos atplaišėlių. Mes net galime įkvėpti su oru, štai taip jos patenka į organizmą, kitų kenksmingų medžiagų, tai visokių pesticidų iš maisto. Ir kepenys šalina ir irgi jos sandėliuoja naudingas medžiagas, kad jeigu neduok Dieve, ko pritrūkstų ten fosforo, kalcio, kaip sakiau, kalio, visko, yra sandėliukos ir kepenys duoda, duoda, duoda. Jeigu jau dar kartą pakartosiu, atsirado trūkumas, reiškia, kepenys jau nebeturi prisandėliavusios. Jau čia trūkumas kraujyje, tai yra žiaurus viso organizmo trūkumas. Jau kepenų sandėliuose nėra. Arba kepenų sandėliai užpildyti toksinais. Nes yra dviejų rūšių sandėliai. Vieną darbą kepenys, kad sandėliuoja viską, ką reikia. Gliukozę ir visokias mineralines medžiagas. O kitos, kuriuos negali pašalinti per šlapimo pūslę ir per žarnyną, tik tai tam tikrus toksinus gali pašalinti. O tų, kuriuos nesugeba greitai nukenksminti, padaryti metilinimo forma arba kita forma, padaryti jų nukenksminimą, kad galima būtų išmesti į žarnyną. Arba su šlapimu pačiuose giliausiuose kepenų sluoksniuose tie toksinai atsiranda. Ir vėl tik tai valymosi metu, pasniko metu, vartojant daug vaisių, daug daržovių, daržovių sulčių, troškintų daržovių, kepenys pradeda valytis. Netgi tada kepenų cirozė, tai yra suriebėjusios kepenys, gali suminkštėti. Nes hepatocitai irgi sukietėja, kai stengiasi užkapsuliuoti nuodus, kad jie nepatektų į kraują ir mes neapsiduodumėm. Ypač nuo nuodų saugomos smegenys ir vėl širdis. Taigi, reziumuoju, saugo viską, ką reikalinga ir detoksikuoja. Ir tai net ne vienintelės funkcijos. Ypač
svarbi ta funkcija, kad nepersivalgytumėm riebiai, nes tada nelieka laiko kitoms funkcijoms, o ta detoksikacija gelbėja mūsų gyvybę. Ir dar, kaip minėjau, didelis riebalų kiekis mažina deguonės kiekį, kas yra labai blogai. Ir dar kasos apsauga. Jeigu kepenys, tai kaip darbinis arklys, tai kasa yra tarsi našlaitė kažkokia tulpė. Aš iš Anthony Williams knygos galiu pasakyti, kad kasa pavarksta dėl to, kad labai daug reikia išskirti insulino, o insulinas labai riebiame kraujyje irgi negali veikti. Taigi sukelia ne vien angliavandenių ir cukrų perteklius antro tipo diabetą, bet ir riebalų perteklis. Nes dalį riebalų galime pašalinti į limfą, bet tada žemyn krenta imunitetas, taigi limfos gėjai užteršėmi, reikia iš tos limfos pašalinti riebalus. Tai yra labai blogai. Ir todėl maistą mes turim rinktis labai sąmoningai. Keto dietos metu kepenys dirba tiesiog kaip nuvarytas 3 dienas nešertas arklys ir dėl didelio krūvio ir riebalų valymo reikia daug energijos ir mes lėsėjame. Ir liktai pradžioj pasidaro geriau, 3-4 mėnesius, nes krenta labai svoris. Pasidaro lengviau sanariam, bet vėliau mes galim sugadinti, nes išsenka glikogeno rezervai, o jis saugo irgi nuo diabeto kepenys ir šiaip kaupia viską, ko gali staigiai prireikti. Jos dirba ir naktį. Ir pervargusios kepenys ne visada gali susidoroti, pavyzdžiui, su didelio cukraus, didelio riebalų pašalinimu, tada reikalinga, kad įsijungtų endokrininė sistema, įsijungia antinksčiai ir tada tiesiog yra baisu. Ir kas valo kepenis? Didesnis vandens kiekis, šilto vandens gėrimas, vaisiai, batatai, moliūgai. Kepenis taip pat termoreguliacijos organas, jis išskiria daug karščio. Už tai pervargusios kepenis, tai dar senovės rytai vadino karštomis kepenimis, bet mes tą žinome, tai jau raudona zona, kepenų perkaitinimas. Tiesiog pervargusios jau nebegali ir sandėliuoti maisto medžiagų ir pašalinti toksinų. O jeigu mes vartuom kažkokią ketogeninę dietą ir mums trūksta gliukozės ir jinai jau kepenų yra išnaudotos gliukozės ir glikogeno atsargos, smegenis ir širdis turi gauti. Ir labai staigiai riebalų nepaversi gliukozę. Gliukozė tiesiog išimama iš kitur. Už tai dažniausia ta ketogeninė dieta tik 3 mėnesius ir vartojama. Dar svarbiau, negu kaupti tas maisto medžiagas, išvalyti toksinus. Ir dalis toksinų, jeigu nepašalinama, kepenis tiesiog giliai kapsuliuoja, ką aš minėjau, bet pasibaigia sandėliai. Ir tada paviršiuje tiesiog kapsuliuoja ir kad nepatektų kraują, užrandina tuos vietas. Ir tada, kaip minėjau, tada gali atsirasti ir cirozė. Tiesiog didina saugiklų plotus, jau negilėjo paviršiuje. Nu ir 40 metų žmonių 60% pajėgumų veikia, taip yra nustatyta mokslo kepenis. Valykime savo kepenis. Arba neleiskime jos užsiteršti. Pasižiūrėkite mano visus video mytybą kepenim ir papildai kepenim. Jau nebe pirmą kartą kalbu ir dar bus gyvas pokalbis. Pavasarį galite naudoti pušų spyglius už dienos video apie pušų spyglius.